Sveikinamės iš nuotolinės spaudos konferencijos sveikatos apsaugos ministerijoje. Šiandien naujienas pristatysime. Trys pranešėjai kalbėtojai bus, tai yra sveikatos apsaugos ministras, operacijų vadovas Aurelijus Veryga. Turime Santaros klinikų infekcinių lygų korpuso vadovę Ligitą Janšorienę, tik tai Ligita bus nuotoliniu būdu prisijungusi, pasisakys ir vėliau į klausimus atsakys. Ir tradiciškai mums naujienas apie atvejus ir apie židinius pristatys Daiva Razmuvienė, gydytoja epidemiologė iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro. Tai pradėsime nuo ministro. Prašau, ministrė. Ačiū, Lina. Labą dieną visiems. Na, situacija ir toliau išlieka tikrai labai sudėtinga ir mūsų rodikliai, bendrai jeigu kalbėti apie viruso plitimą, negerėja, yra ir toliau blogėjantis. Galiu tik tai dar kartą pakartoti, kad turime tikrai eksponentinį atvejų skaičiaus augimą ir nebejotinai Lietuva bus raudonų šalių sąraše pagal savo sveikatos rodiklius, pagal viruso plitimo rodiklius. Na ir su tuo yra susiję, aišku, visa eilė pačių įvairiausių problemų, apie kurias tikrai pastaruoju metu yra daug diskutuojama. Tai taip greitai augantis atvejų skaičius, jisai žinoma, kad sukelia daugybę problemų institucijom, kuriam tenka tiek konsultuoti gyventojus, tiek tirti židinius, tiek nustatinėti atvejus. Tai tikrai ne pirmą dieną girdime, kad nėra lengva prisiskambinti į karštąją liniją numeriu 1808, tai vis tik tai norėčiau paprašyti kantrybės, techninių sprendimų yra ieškoma, yra paprašyta pagalbos ir iš karo medicinos tarnybos pasitelkti, kiek bus įmanoma iš ten pagalbos šitai linijai. Tai tikėkime, kad pavyks tai padaryti, nors ir pačioje kariuomenėje yra tikrai nemažai iššūkių, yra atvejai nustatomi ir jų karo medicinos tarnybai taip pat tenka nemažai užduočių, bet tikėkime, kad jie galės pagelbėti. Taip pat sudėtinga yra dirbti ir Nacionaliniam visuomenės sveikatos centrui, kuriam tenka didelis krūvis, todėl vakar susirinkę specialistai peržiūrinėjo visus procesus, kurie yra susiję tiek su židinių tyrimais, tiek su gyventojų informavimu, tiek su kitais procesais ir yra sutarta dėl kai kurių darbų, kurie leistų palengventi, sakykim, darbą arba nuimti kai kuriuos galbūt bereikalingus procesus, kurie šiuo metu yra praradę svarbą. Kitas svarbus dalykas, kurį norėčiau paminėti arba paprašyti, priminti, vėlgi, kalbant apie tą mūsų sudėtingą, tikrai sudėtingą ir negerėjančią situaciją, tai yra prašymas dėl vėlinių ir visų šventųjų dienų, tai yra dėl mūsų artėjančio ilgojo savaitgalio. Ir tai yra laikas, kada įprastai keliaudavom į tėviškės, į vietas, kur yra palaidoti mūsų artimieji, lankydavom artimųjų kapines ir tokiu būdu prisimindavom ir pagerbdavom artimuosius, mirusius artimuosius, tai prašymas būtų šiemet tikrai pergalvoti būtinybę ten vykti ir jeigu yra tokia galimybė ją atidėti kelionę į artimųjų kapus ir tiem asmenim ypatingai, kurie yra rizikos grupėje, tai yra vyresni asmenys arba sergantis lėtinėmis ligomis, kuriem rizika užsikrėtus COVID-19 patirti sudėtingas komplikacijas yra labai didelė, tai šitiem asmenim tikrai primiktinai nerekomenduotina niekur vykti. Jeigu jau ir bus vis tik tai vykstama, tai nepriklausomai nuo to, ar savivaldybei yra karantinas paskelbtas ar nėra karantinas paskelbtas, jeigu jau vyksite į tokias vietas, venkite artimo kontakto su asmenimis, su kuriais nebendraujat,
kartu nedirbat, negyvenat, kad ir kas tai bebūtų, ar tai būtų jūsų giminaičiai, ar būtų kažkokie kiti asmenys, su kuriais susitiksite. Visą laiką tikrai būnant lauke ir lankantis kapinėse reikėtų dėvėti kaukę ir tikrai saugotis, kaip ir sakiau, nepriklausomai nuo to yra ar nėra paskelbtas savivaldybei karantinas, tai tikrai neturėtų sukelti kažkokių ypatingų sunkumų, bet tikrai leistų sumažinti galimas rizikas. Tai patarimas būtų paprastas, jeigu galima, tiesiog šiemet masiškai nevykim lankyti kapų ir galbūt tą galėsim padaryti nebūtinai kažkurį savaitgalį, galima tą padaryti ir vėlesniu laiku. O tiem, kurie, kaip ir sakiau, nuvyksit, dėvėkit nosies burnos apsaugos priemonę, venkit žmonių susibūrimų, venkit artimo kontakto ir kuo mažiau bendrausit, kuo sėkmingiau laikysitės atstumą ir dėvėsit priemonės, tuo mažiau kitą savaitę turėsim kalbėti apie augančius atvejų skaičius. Taip pat dar vienas dalykas, kuris susilaukė diskusijų ir aš manau, kad tikrai be reikalo tam tikros baimės yra skleidžiamas, tai yra dėl medikų komandų vykimo į namus, prižiūrint pacientus, kurie serga lengvesnėmis COVID formomis, tai tikrai nereikėtų šito kažkaip dramatizuoti. Turim galvoti, kokiu būdu sugebėsim užtikrinti, kad sunkus pacientai galės būti gydami stacionarinėse asmens sveikatos priežiūros įstaigos arba ligoninėse. Tai tokios komandos savivaldybėse turėtų būti suformuotos ir tikrai nereikėtų to kažkaip ar dramatizuoti, ar rašyti tokių raštų, kad esam šokiruoti ar panašiai. Tai mūsų visų pareiga šitoj situacijoje yra tiesiog dirbti, stengtis, kad kiekvienas pacientas gautų tokią pagalbą, kokios jos reikia, ir turim būti susitelkę, vieningi. Tai tiesiog kvieščiau, prieš šokiruojantis, jeigu yra kažkokių neaiškumų, paklausti ministeriją, tikrai mes mielai visom ir profesiniam grupėm ir medikam paaiškinsim, išaiškinsim, kad to šoko nebūtų, jo labiau, kad kiekvieną rytą prie ministerijos štabo jungiasi ir savivaldybių atstovai ir su jais apie tai taip pat yra kalbamasi. Taip pat yra ruošiamos tvarkos, kad būtų galima paprasčiau išduoti nedarbingumą, tas pats šeimos gydytojas, kad galėtų išduoti, sakykime, nedarbingumą ir šeimos asmenim tiem, kurie kontaktuoja su jau nustatytų užsikrėtusiuoju asmeniu, ir norim tik tai priminti, kadangi tokių klausimų irgi buvo iškilę, kad ten, kur savivaldybėse, kur yra paskelbtas karantinas, šeimos gydytojas gali nedarbingumą išduoti ir ilgiau negu 5 dienom. Tai yra tiek, kiek realiai asmeniui reikia. Na ir dar vienas dalykas, dėl ko pastaruoju metu yra daug klausimų, tai ir dėl ko karštoji linija susilaukia tikrai ne vieno skambučio, tai pirmiausia norim pakviesti ir paprašyti gyventojų neskambinti į karštąją liniją dėl pakartotino vadinamo PGR testo pasveikimų įrodyti. Jisai nėra reikalingas, aš noriu tą priminti. Ir kadangi iš šeimos gydytojų susilaukiam tokių ir klausimų, ir galbūt nuogąstavimų, kad yra bijoma konstatuoti pasveikimą neatlikus pakartotino PGR testo, tai kaip tik šiandien turime šitoje spaudos konferencijoje profesorė Jančiorienė, kuri, kaip Lina ir minėjo, galbūt įneš šiek tiek daugiau aiškumo ir savo kaip profesionalo tam tikrus paaiškinimus pateiks tiek šeimos gydytojams, tiek gyventojam, kurie nuogąstauja, kad be pakartotino PGR testo negalima konstatuoti pasveikimo ir yra bijomasi leisti tokį žmogų į darbą. Ir tai papildomai apkrauna karštąją liniją ir mobiliuosius punktus visiškai nereikalingų darbų. Tai tiek trumpai iš manęs.
Ačiū ministrui. Na, o dabar tęsime spaudos konferenciją čia vietoje ir kviečiu prie tribunėlės mūsų Daivą Razmuvienę. Ji papasakos, pristatys naujausią informaciją apie atvejus ir apie židinius. Prašau, Daiva. Diena visiems. Ir pirmą kartą tokia situacija, kad registruoti 735 nauji COVID-19 ligos atvejai. Ir viso šiai dienai Lietuvoje yra jau susirgusiųjų, prasirgusiųjų daugiau negu 13 tūkstančių. Ligoninėse šio ryto domenėmis dėl COVID ligos yra gydomi 415 ligonių, reanimacijos intensyvios terapijos skyriuje 35, dirbtinė plaučių ventiliacija taikoma 22 ir su deguonės kaukėmis yra gydomi 176 asmenys. Atvejai nauji per vakar dieną registruoti visose 10 apskričių ir vėlgi iš visų 10 apskričių didžiausias skaičius registruotas šį kartą Kaune. Naujų atvejų antroje vietoje Klaipėda, Vilnius, tačiau nebėra nei vienos apskrities, kurie būtų registruoti pavieniai atvejai. Visur jau šiuo metu netgi toje Utenos apskrityje, kur buvo kurį laiką registruojami tik tai vienas arba du atvejai, jau vakar dienai registruota 12 naujų užsikrėtimo atvejų. Ir vėlgi didžioji dauguma užsikrėtė vakar dienai, kurie turėjo kontaktą su jau susirgusiais, kuriems diagnozuotas teigiamas koronavirusinės infekcijos atvejais. Tai tokių yra dauguma. Ir 138 asmenys negalėjo pasakyti, kur buvo, su kuo kontaktavo, tiesiog liko neaiškios užsikrėtimo aplinkybės. Simptominiai besimptomiai atvejai dalinasi beveik per pusę. Kai ankstesniu laiku tas procentas būdavo šiek tiek skirtingas, būdavo apie 65% simptominio ir tik tai kita dalis besimptomių šiuo metu, kaip vakar dienos duomenėmis, 50-50 dalinasi. Dabar kokia situacija gydymo įstaigose? Iš viso nuo pandemijos pradžios jau yra sirgusių medikų 1325 ir šiandien sergančių yra 721. Per rugsėjo spalio mėnesį registruoti 906 atvejai sveikatos priežiūros darbuotojams. Vėlgi išskirti gydymo įstaigas, kuriuose registruoti nauji susirgymo atvejai, tai būtų praktiškai labai sunku, nes visoje Lietuvoje, visose asmens sveikatos priežiūros įstaigose, ar jinai didesnė, ar mažesnė, skirtingi profiliai, skirtingos veiklos, bet jau yra registruojama visoje Lietuvoje. Ir pats toksai didžiausias, šviežiausias židinys, tai yra Plungės rajone, įsikūręs yra Stonaičių socialinės globos namai, juose registruoti 73 susirgymo atvejai. Ir vėlgi, kaip tokia vieta, kaip slaugos socialinės globos namai, ten tikrai yra didžiausia rizika ir dėl tam tikrų aplinkybių, dėl to, kad žmonės ilgai gulintis, slaugomi, prižiūrimi, jų amžius, lėtinės lygos. Ir kalbant apie šį atvejį, taip, tai yra pirminė hipotezė, kad užkrėtimas buvo siejamas su tuo, kad vieno darbuotojo vyko šeimo šventė ir tokiu būdu buvo įneštas virusas į šios slaugos namus. Ir vėlgi grįžtant prie šeimo švenčių, taip dabartiniu metu, jeigu tai yra protrūkiai, keletą ir daugiau atvejų, tai vėlgi jų labai nemažai yra registruojama šeimos įvairiose šventėse. Kartais ne tik linksmuose, bet ir liūdnose, gedulingose pietuose, bet tokie atvejai dabartiniu metu registruojami gana dažnokai. Dabar kalbant apie ugdymo įstaigas, vakar fiksuota yra 30 atvejų, kurie registruoti įvairiose ugdymo įstaigos lygiuose, tiek darželiuose, mokyklose, ir viso jau yra susirgusių 1307 lygos atvejai, didžioji dalis virš 800 tai yra mokiniai, likę yra ugdymo įstaigų, reiškia darbuotojai. Aukštosiuose mokyklose vakar nuo rugsėjo 1 patvirtinti 225 aukštųjų mokyklų studentų susirgymo atvejai. Dabar koks amžius dažniausiai serga? Taip, dažniausiai serga jauni asmenys, ką jau kalbėjome ne vieną kartą, bet jeigu pažiūrėti dar tokias tris kategorijas amžiaus, tai iki 35 metų dabartiniai situacijai serga 37%, nuo 36 iki 60 45 ir vyresni sudaro tik 18%. Jeigu paimti dar vyresnį amžių nuo 70-80 metų, tai aišku, tas procentas žymiai sumažėja. Ten teigiamų daugiau, bet patys atvejų skaičiai yra mažesni.
Ir taip tenka apgailestaujant ir tikrai su užuojauta pasakyti, kad vakar dienai registruoti 7 mirties atvejai ir 4 mirusieji priklausė būtent vyresniai amžiaus grupiai, tai yra nuo 80 iki 89 metų, 2 asmenys mirė nuo 70 iki 79 ir 1 nuo 60 iki 69 metų, reiškia, grupiai. Ir visi asmenys turėjo be abejo gretutinių arba, kitaip sakant, lėtinių lygų. Jeigu pažiūrėti visus mirusius asmenys, kurie yra šiai dienai registruoti, 157, tai didžioji dalis mirusiųjų būtent priklauso amžiaus grupiai nuo 80 iki 89 metų. Jauniausias asmuo šiai dienai miręs 47 metų. Ir tikrai nuolat sulaukėme ypatingai dabar daug klausimų, kas labiausiai neramina mus kaip epidemiologus. Ir jeigu dar buvo galima prieš gerą savaitę pasakyti, kad be abejonės tai yra židiniai, konkretus židiniai, protrūkiai ir kokios valdymo priemonės išskiriami vienos ar kitos institucijos, vienos ar kitos veiklos, tai dabartiniu metu tikrai labai ir labai neramina būtent visuomenės požiūris į šią situaciją. Tikrai nebereikia abejoti, kad virusas yra, jis tikrai yra, jis gyvena tarp mūsų, mes leidome jam apsigyventi ir šiuo metu tikrai kiekvieną dieną kartojame, kad būkime saugus, saugokime save ir laikykime tų paprastų 3 taisyklių. Asmens apsaugos priemonė teisingai nešiojama, atstumas ir aišku būtent tas bendravimo laikas, tai vadinama laiko ekspozicija. Tai tikrai nieko nekainuoja, nes jeigu visuomenės kiekvienas asmuo dabartiniu metu nesupras, kad nuo jo tik tai ir priklauso, būtent jo sąmoningas elgesys, medikai tikrai negalės visos grėsmės išgelbėti, nes tiesiog norėčiau pasakyti vieną paprastą pavyzdį, aišku, tai yra jauno žmogaus skambutis, klausimas. Toks, kad ar būtent toje mokykloje, ugdymo įstaigoje, kur mokosi jų vaikai, jų vaikas, ar ten yra susirgymo atveju. Kai buvo pasakyta, kad ten nėra susirgusiųjų toje ugdymo įstaigoje, tai buvo atsakymas, reiškia, mums saugotis nereikia. Tai norėčiau pasakyti, kad dabartiniu metu, vat kaip prieš tai sakė ministras, kad dabar Lietuva tikrai papuls susirgamumo rodiklių į raudoną zoną, taip kad visur yra grėsmė, nepriklausomai ar vienoje ugdymo ar gydymo įstaigoje dar nėra atvejo šiandieną, bet tai nereiškia, kad jis gali atsirasti rytoj arba netgi šiandien vėlesniu laiku. Taip kad gerbkime vieni kitų darbą ir tikrai laikykimės visų taisyklių, kas yra rekomenduojama ypatingai dabartiniu metu. Ačiū labai. Ačiū Daivai, kviečiu grįžti ministrą prie tribūnos ir pereisime dabar prie klausimų. Tai norėčiau paprašyti pirmiausia klausimus ministrui, o po to gydytojai Ligitai Jančiūrienei ir Daivai Razmuvienei. Tai jungiamės iš eilės, jungiamės tiesiog kas rankas kelia, tai matau čia pagal eilį įsirikiavę Roberta Tracevičiūtė 15 minučių, na ir turiu šiek tiek raštų klausimų, tai bandysim padubliuoti gyvai ir raštu. Tai prašau, Roberta, laba diena ir nuo redakcijos po 2 klausimus. Laba diena, pane ministre, turėčiau tuos 2 klausimus, kuriuos ir leido Lina užduoti, tai pirmiausia norėčiau teirautis, ar žinote, kad kai kuriuose miestuose mobiliai punktai savaitgalį, ilgai tą savaitgalį ir lapkričio 2 dieną nedirbs. Tai sakykite, kodėl, kokios priežastys tai lėmė, ar nėra patogumų, ar norite leisti pasilsėti. Na, čia kyla ir tokių teorijų, kad galbūt na, taip siekiama šiek tiek sumažinti tuos iš tiesų grėsmingus naujų susirgimų atvejų rodiklius. Ir antrasis klausimas būtų apie COVID suvaldymo komisiją, kuri renkasi pirmadienį. Iš tiesų situacija kasdien kaip ir blogėjo. Ar siūlysite kažkokiu tai naujų sugriežtinimų įvesti nuo kitos savaitės ar vėliau. Ačiū. Ačiū labai už klausimus. Tai iš tiesų šiandien ryte išgirdom iš 1808, kad kai kuriuose punktuose, kaip jūs ir paminėjot, kai kuriuose savivaldybėse savaitgalį nėra duota laikų registracijai, tai reiškia, kad mobiliai punktai neveiks. Tai tikrai nėra mūsų sprendimai, tai yra savivaldybių sprendimai ir aš vis tik tai raginčiau savivaldybės pergalvoti šituos sprendimus ir vis tik tai pasistengti, kad mobilieji punktai veiktų, ypatingai tuo ilguoju savaitgaliu, kada žmonės turi matyti geresnę galimybę ir atvažiuoti ir pasitikrinti, tai nėra darbo metas,
Tai kaip ir sakiau, tikrai to nereikėtų sieti su noru kažkokius skaičius sumažinti ir jo labiau, kad, kaip ir sakiau, tai tikrai ne mūsų sprendimai. Raginčiau savivaldybės pergalvoti, kaip ir sakiau, ir pasistengti, kad jie veiktų savaitgalį. O dėl priemonių COVID valdymo komitete norėčiau tik patikslinti, jisai bus ne pirmadienį, o antradienį, nes pirmadienį yra nedarbo diena. Tai susirinkę komitete ir žiūrėsim, vertinsim duomenis. Apie kažkokias konkrečias priemonės šiandien negalėčiau dar pasakyti, nes dalis pritaikytų priemonė yra visiškai nesinai įsigalioja, bet tikrai netmeščiau tokios galimybės, kad bus siūlomas papildomas ir matyt, kad jos bus labiausiai susijusios, jeigu ir bus tokios, tai su vietomis, kur žmonės susibūrė ir kurios nėra gal būtina, sakykim, gyvenimui. Taip, iš raštu atsiųstų klausimų, matau, iš Lanka aušros nėra, tai aš jos gal atsiųstą klausimą paskaitysiu. Kaip vertinate situaciją, kad dėl kompensuojamų vaistų tvarkos yra galbūt tam tikrų spragų? Pavyzdžiui, yra konkrečių pavyzdžių, kai šeimos, kurių sergantiems vaikams reikalingi kas mėnesį po keli šimtus kainuojantis vaistai ir vos dėl kelių eurų per didelių pajamų kompensacija yra atimama. Ir čia turbūt bus atskaitęs, buvo straipsnis į interneto žiniasklaidoje, tai aš gal jau nebecituosiu to straipsnio, tai kaip būtų galima pakomentuoti? Na, labai paprastai. Pirmiausia, tai čia kalbam ne apie vaistų turbūt kompensaciją, o apie vaistų priemokų kompensavimą. Tai yra tai, ką tenka primokėti. Vaistai yra kompensuojami šitiem vaikam ir čia yra būtent tos išimtis, kur net ir gamintojai nesumažinus kainos ir kompensuojant bazinę kainą, likusią dalį tenka primokėti. Tai čia tie tos retos išimtis, kurių na, kai kurie politikai labai nori, kad visuomenė jos liktų, kad būtų galima prisimokėti. Tai kaip matom, kai kam ypatingai kieno pajamos yra mažos, tai sukelia tikrai didžiulės problemas ir gamintojai palikus tokias išimtis nekonkuruoja dėl kainų, jų nemažina ir tada tiem, kuriem tenka tokius vaistus pirkti, tenka primokėti tikrai didelės sumas, o dėl to, kaip yra skaičiuojamos mažos pajamos, tai na, jas skaičiuojame ne mes, jas skaičiuoja socialinės apsaugos sistema ir na, mes negalim patys kažkaip įtakoti tų pajamų skaičiavimą. Noriu tik tai priminti, kad tokia tvarka visiškai nesenai yra įsigaliojusi, kad asmenys, kurie yra arba vyresnio amžiaus, arba turi mažas pajamas, jiem yra kompensuojamos ir priemokas, tai yra ne tik tai vaisto kaina, bet ir priemoka. Tai matyti yra du galimi sprendimo būdai arba peržiūrėti na, sistemą dėl tų mažų pajamų arba gal net ir priimti sprendimus dėl to, kad vaikam visos, sakykim, priemokos būtų absoliučiai kompensuojamas. Tai vienas matyt sprendimas, dar kartą pakartosiu, tai yra ne vaistas, o priemoka už vaistą, ką tenka susimokėti, nes vaistas yra kompensuojamas. Kitas variantas atsisakyti tokių išimčių ir vis tik tai versti vaistų gamintojus kainas mažinti. Nes iki šiol aš tų diskusijų nelabai ir girdžiu, kad kas nors spaustų ar viešai, ar žiniasklaidoje, ar tos pačios pacientų organizacijos, kad jos ragintų vaistų gamintojus kainas sumažinti ir tada tokių priemokų mokėti netektų. Jungiamės prie LRT LT. Labą dieną, Modesta, ir jūsų klausimai. Sveiki, ministras, Rekalina, aš turėčiau du klausimus. Tai pirmiausia, gyventojai skundžiasi, tie gyventojai, kurie yra susirgę COVID-u ir atvažiuoja į priėmimo skyrius gydymo įstaigose, kad jie yra priversti laukti lauke arba palapinėse, kurios yra pastatytos prie gydymo įstaigų, nes paprasčiausiai nėra pakankamai lovų, kad juos galėtų iš karto perkelti į gydymo įstaigas ir yra konkrečių istorijų, kai žmonės po pusantros arba daugiau valandų laukia lauke, kol juos priims. Gydymo įstaigos apgailestauja, kad taip yra dėl
dėl didelių srautų, tai kaip jūs vertinate tą situaciją ir ką galima būtų padaryti, na, kad nereikėtų žmonėms laukti laukiai, ypatingai turint omeny, kad kai kurie jų ir temperatūra turi ir panašiai. O antras klausimas būtų dėl savivaldybių, kuriuose yra lokalus karantinas. Kokia tikimybė, kad juose gali kitą savaitę būti anksčiau nutrauktas karantinas arba kad bus naujų savivaldybių, kuriuose bus jis paskelbtas kitą savaitę? Dėkui. Ačiū už klausimus. Dėl savivaldybių, kad būtų anksčiau nutrauktas karantinas, manau, jokių tikimybių ir galimybių, nes situacija ne tik, kad, kaip ir sakiau, negerėja, jinai ir toliau yra blogėjanti. Tikrai daugiau savivaldybių pateks į raudonų savivaldybių sąrašą, negu buvo praėjusią savaitę, ir mes matysim vis labiau ir labiau raudoną Lietuvos žemėlapį. Ir tos priemonės, kurios yra pritaikytos dabar arba jau veikia, jos tikrai per dieną rezultato neduoda, užtrunka bent savaitę, o dažniausiai atveju net ir dvi savaitės, kad pamatyti tam tikrą stabilizaciją. Susigadinti viską galim labai greitai, pataisyti paprastai užtrunka gerokai ilgiau. Tai dar vienas motyvas, dėl ko reikėtų vis tik tai stengtis ir elgtis atsakingai. O dėl pacientų, kurie, kaip jūs paminėjot, kuriem tenka laukti lauke arba laukti palapinėse, na, iš tikrųjų, vertinti, kaip čia pasakyti, kaip čia vertinti, blogai, kad taip yra, bet matyt, kad įstaigos tikrai stengiasi, na, padaryti viską, kad tikrai būtų užtikrinta ir infekcijų kontrolė, kad viskas vyktų taip, kad įstaigoje neišplistų liga, neatsitiktų kažkokių nenumatytų dalykų ir pacientai gautų pagalbą. Tais atvejais, kada tikrai yra šalta laukti, tai dar turėkim galvoje, kad kol kas temperatūra nėra minusinė ir oro sąlygos nėra kažkokios labai tragiškos, tai matyt, kad tiesiog reikėtų, žinant tokias situacijas, na, tiesiog pasirūpinti galbūt ar šiltesniais rūbais, ar kitom priemonėm, kurios leistų tokiose sąlygose, na, sakykime, palaukti, kol pacientas, na, saugiai tikrai bus priimtas į pačią gydymą įstaigą, bet matyt, galima paieškoti ir kitų dar sprendimo būdų, ir net ir tose pačiose palapinėse galima matyt statyti šildytuvus, galima rasti kažkokių kitų priemonių, kurios leistų, na, tikrai nežvarbiomis sąlygomis, neperšalant pacientams sulaukti, kol jie bus paguldyti į gydymo įstaigą. Tai matyt, reikėtų žiūrėti, kur konkrečiai tai vyksta, ir bendradarbiaujant su savivaldybe, bendradarbiaujant matyt su tarnybomis, kurios ten veikia, ieškoti tokių kūrybiškesnių sprendimų, šildytuvų ar kitų priemonių, kurios leistų, na, pacientam nepatirti tokio diskomforto. Iš raštų atsiųstų klausimų, Aigustė Tavoraitė, naujienų portalo TV3 LT, sveikatos žurnalistė. Artėja ilgasis vėlinių savaitgalis, ką galėtumėte pasakyti tiems, kurie vis tiek ruošiasi lankyti ne tik kapus, bet ir giminės, ar dėl besikeičiančios pandeminės situacijos Lenkijoje vis tiek bus galima vykti kaimyninę šalį ir iš jos aplankyti kapų. Tai apie tai truputėlį kalbėjote, tai gal trumpai glaustai dar pakartokit. Na, nežinau, kaip kitaip dar pasakyti. Man kartais tenka skaityti tokių pasisakymų, kad kitose šalyse, nemeluojant, visuomeniai pasakoma tikroji padėtis ir tada visuomenė labai sąmoningai apsisprendžia elgtis atsakingai. Tai neįsivaizduoju, ką dar reikėtų pasakyti Lietuvos gyventojam, kokius tokius skaičius ar kokiu kitokiu būdu paaiškinti, kad situacija yra tikrai labai rimta ir nepanašu, kad jinai artimiausių metų gerėtų, nebent priemonės, kurios buvo pritaikytos, pradėtų duoti rezultatus. Tai mes labai rimtai su visa atsakomybė sakom, jinai yra bloga šita situacija, liga toliau plinta, tai tie, kurie esat sugalvoję lankyti giminės, kviečiu persigalvoti ir tikrai rasit būdų ir galimybių ir ypatingai, na, tikrai primiktinai prašom nelankyti tokių giminaičių ar artimųjų, kurie serga lėtinėmis ligomis, kurie yra vyresnio amžiaus, ir tikrai jūs padarysit jiem labai gerą darbą.
Jeigu šį savaitgalį, jeigu jau ir apsisprendėt aplankyti kapus, ten ir apsiribosit to apsilankymu, uždegsit žvakutę, pabūsit prie artimųjų kapo, bet nelankysit giminių. Tai labai paprastas patarimas. Dar vienas klausimas iš Aigustės ir labai panašus klausimas iš Ievos Daugelaitės iš Elrytas LT. Gal galite dar trumpai įvardinti, koks yra tikslus planas, kur neužtenkant vietos ir atraminėse ligoninėse būtų guldomi koronavirusų sergantis pacientai, ar iš ties pakaks medikų rankų jiems pasirūpinti? Ir Ievos klausimas, kadangi ligoninėse mažėjo lovo, ar nebus taip, kad medikai bus priversti imtis priverstinės atrankos, kuriuos pacientus guldyti, o kuriems likti gydytis namuose? Na, tikrai netmeščiau tokios tikimybės, kad gali pritrūkti tai vienoje, tai kitoje įstaigoje medikų. Ir taip jau yra atsitikę. Raseiniuose galima kaip pavyzdį jos paminėti, kur slaugos įstaigoje pritrūko medikų. Yra taip atsitikę ir anksčiau, ir pavasarį, kai kuriuose gydymo įstaigose, kur daug medikų buvo izoliuoti po kontakto su sergančiuoju ir tikrai teko talkinti kitom gydymo įstaigom, siunčiant ten medikus iš kitos gydymo įstaigos, tai tikrai net mesčiau tokios galimybės, kad jinai gali pasikartoti ir toliau, ir kuo labiau liga plis, tuo didesnė ta tikimybė bus. Dabar dėl konkretaus plano, tai nežinau, ką jūs čia turit galvoje, konkretus planas, tai jis yra labai paprastas. Jeigu bus užguldytos visos lovos, kurios šiuo metu yra prieinamos COVID-19 sergantiem pacientam, tai bus toliau uždaromi planiniam ligoniam skirti skyriai ir jie bus paverčiami į skyrius, kurie bus skirti COVID-19 sergantiem pacientam gydyti. Tai toks ir planas, jokio kažkokio kitokio stebuklingo plano nėra. Jeigu jūs galvojat, kad bus kažkur tai statomos lauko ligoninės ar panašiai, aš dar kartą noriu pakartot, kad tai yra tikrai sudėtinga įsivaizduoti tokias lauko ligoninės, nes pastačius kur nors pastatai, kurį privežtumėm lovų, nei pats pastatas, nei ten esančios lovos pacientų negydys. Dar daugiau, ten reikėtų deguonies, reikėtų dirbtinės plaučių ventiliacijos aparatų, reikėtų ten dirbančių medikų, juos tada tektų paimti iš kažkur jau veikiančių, funkcionuojančių gydymo įstaigų. Tai tikrai tai yra mažiausiai svarstytinas variantas ir kaip ir sakiau, jeigu liga plis toliau, bus ir toliau mažinamas planinės paslaugas teikiančių skyrių ir lovų skaičius ir jos bus verčiamos į lovą skirtas COVID-19 pacientam gydyti. Jungiamės toliau prie naujienų portalo Delfi. Labą dieną, Giedrė, ir jūsų klausimai. Giedrė, girdit mus? Giedrė, ranka pakelta jūsų. Na gerai, matom, kad Giedrė kol kas bent jau nereaguoja. Tai... Alio? O, reaguoja Giedrė, gerai, prašau, Giedrė. Dingo mygtukas, labą dieną. Aš norėjau paklausti, kaip ministras vertina prezidento sprendimą steigti sveikatos ekspertų tarybą? Tai gerai vertinu. Aš jau ryte per interviu minėjau, kad gerai, kad renkasi mokslininkai, renkasi praktikai, kad jie kalbėsis, diskutuos. Ir na, tikrai turėsim sudėtingą laiką. Panašu, kad dabartinė opozicija, o ateity pozicija ir valdančioji dauguma nesiruošė ieškoti jokio konstruktyvaus kalbėjimos ir toliau ieškoma konfrontacijos, svaidomasi kaltinimais apie nebendravimą su jais ir panašiai, tikrai neieškoma jokio bendro sutarimo, tai matyt, kad prezidentūrai teks imtis tam tikro vaidmens ir tiem patiem specialistam, kuomet baig savo darbą vyriausybė ir baig savo darbą vyriausybė veikianti medikų ekspertų grupė, susikurti tam tikrą, vadinamą institucinę atmintį, kiek jos įmanoma yra sukurti, tam, kad būtų galima naujai atėjusiam žmonėm, nors kažką patarti ir pasakyti. Tai gerai, kad tai vyksta, aišku, tai kažkokiu dabar šiuo metu prie veikiančios vyriausybės praktinių sprendimų matyt neįtakos, nesąlygos,
Bet apskritai yra gerai, jeigu ekspertai renkasi, diskutuoja ir galbūt kažkokiu siūlymu pateiks. Giedrė, dar būtų klausimas? Taip, mes sergamumu aplenkėme, sergamumu ir mirštamumu net ir Švediją aplenkėme. Kaip manote, kokios buvo padarytos klaidos, turint galvoje, kad Švedijoje yra mažiau įdiegta apsaugos priemonių? Ir kitas klausimas turbūt būtų profesoriui Jančurinį, kokia yra situacija santaros klinikose dabar su užimtumu lovų. Tai prašau ministrę, o gal tada prie Ligitos grįšime truputėlį vėliau, Giedrę, tai paprašysiu iš naujo prisijungti, kai paleisime ministrą, nes jis turės išbėgti. Gerai, tai pirmiausia dėl jūsų klausimo apie klaidas ir apie Švediją, tai jeigu pasižiūrėsit, Švedijoje skaičiai taip pat sėkmingai lipa aukštyn. Ir manau, be reikalo mes galvojam, kad yra kokia nors saugi valstybė Europoje, kuri yra kažkaip stebuklingai apsaugota nuo ligos plitimo. Aš jums galiu tik tai priminti, kad netaip senai buvo mūsų kaimyninė Latvija su labai mažais skaičiais ir jūs turbūt prisimenat, manęs vos ne kasdien klausdavot, ką Latvijai daro tokio, kad ten ligos plitimo nėra, o pas mus yra. Tai buvo tik laikinas dalykas ir jeigu žmonės keliauja, juda, bendrauja, liga plinta, jinai plis ir Švedijoje, jinai plinta visoje Europoje. Tai, jeigu ir ieškoti kažkokių klaidų, kaip jūs sakot, aš to nevadinčiau klaidom, aš tą vadinčiau tiesiog, tokiom objektyviom aplinkybėm, kurios nulėmė, kad liga plinta, tai yra žmonių bendravimas, judėjimas, susitikimas, šventimas ir panašus dalykai. Kadangi tai vyko, liga turėjo galimybę plisti ir net ir jai pradėjus aiškinti, kad turėtumėm tokias veiklas ribotų, turėtumėm labiau saugotis. Mes dar keletą savaičių girdėjom atgarsius iš visuomenės, kad nereikia, kad tai yra nesąmonė, kad norim laisvai gyventi ir iš kai kurių savivaldybių atstovų girdėjom, kad nereikia čia nieko ribot ir susitvarkysim. Tai dabar matom, kad vis tik tai visa Europa, kuri galvojo, kad užteks galbūt mažesnių priemonių negu buvo pavasarį. Vis daugiau ir daugiau valstybių dėja, bet skelbia karantinus ir tą daro valstybės, kurios garsėjo kaip gerai besitvarkančios, ta pati Vokietija. Ir tai yra šalis, kuri turi tikrai didžiulį pajėgumą tų pačių epidemiologų, turi toje srityje dirbančius institutus dėja, bet nesugalvoja nieko originaliau kaip karantinas. Tegul jis būna gal ir mažesnis negu pavasarį, bet vis tiek tai yra apribojimai, kurie riboja žmonių susitikimą, judėjimą ir tokiu būdu stabdo ligos plitimą. Tai tą darom ir mes, tą daro visa Europa. Ir tikrai aš siūlyčiau neieškot kažkokių mistinių klaidų, nes tokiu atveju turėtumėm sakyti turbūt, kad visa Europa padarė kažkokią lemtingą klaidą. Iš raštų atsiųstų klausimų Vytautas Dumbliauskas, InfoTV žinios. Viešumoje pasirodė planai, kad trūkstant medikų kovoje su koronavirusu, planuojami pasitelkti šeimos gydytojai. Jie tokiais ketinimais piktinasi. Tai kaip čia yra su tais planais? Ketinama juos pasitelkti ar ne? Žinoma. Ir jie ne tik ketinama, jie ir dabar dirba su pacientais ir tikrai labai didelį ir labai svarbų darbą atlieka. Ir nereikėtų čia nieko piktintis, aš kaip ir sakiau, visa sistema turės vėl iš naujo prisitaikyti prie vėl greito ligos plitimo. Mes to norėsim ar nenorėsim, piktinsimės ar ne, darbą padaryti reikės, savivaldybėse reikės formuoti komandas, kurios galės namuose lengviau sergantiem pacientam teikti pagalbą. Kaip ir sakiau, tikrai turėsim pritaikyti sistemą prie blogėjančios situacijos ir turėsim galvoti ateityje, kaip sudaryti geresnės galimybės pacientam atlikti tą patį COVID-o testą. Tai šeimos gydytojai yra integrali sveikatos priežiūros sistemos dalis, jinai visada tokia buvo, šeimos gydytojai turi ir turės savo vaidmenį, tikrai nereikia čia nieko gazdintis ar gazdinti. Jungiamės prie LNK žinių tarnybos, laba diena, Ieva, ir jūsų klausimai.
Sveiki, ministrė, aš turėsiu vieną klausimą. Jūs ryte radijų užsiminėte dėl karštosios linijos, kad yra ieškoma sprendimų, kad būtų galima elektroniškai registruotis, vėlgi, kad trumpiau tos konsultacijos užtruktų. Tai kada tie sprendimai galėtų būti gyvendinti ir ar bus dar kažkokių papildomų resursų ieškoma karštai linijai? Na, aš jau šiek tiek minėjau, kad yra paprašyta kariškių pagalbos, tai yra tiesiog tokia fizinė pagalba karo medicinos tarnybos, nes pakankamai specifinių žmonių jam reikia, kurie galėtų tam tikrus darbus padaryti. Dėl techninių sprendimų, kiek žinau, tam tikros internetinės registracijos versijos pradinės jau yra bandomos, kada jos galėtų būti baigtos testuoti, ar ko ten trūksta, aš tikrai negalėčiau šiandien pasakyti. Manau, kad Nerijus Mikelionis, jeigu jį kreiptis, jisai galėtų galbūt daugiau informacijos suteikti ir pakomentuoti, bet tikrai yra ieškoma sprendimų, taip pat ir tam tikrų automatizuotų sprendimų, kad būtų galima labiau nukrauti linijos konsultantus ir jie daugiau galėtų atsiliepti ir žmonių pakonsultuoti. Tai tikrai sprendimų yra ieškoma, bet aš dar kartą noriu pasakyti, tai yra nebegalinis resursas. Jeigu žmonės galvoja, kad ir toliau baliavosim, lakstysim, o karštoji linija turės ištisai plėstis ir ieškoti naujų žmonių, naujų savanorių, kurie tuos atsipalaidavusius visuomenės veikėjus gaudys, konsultuos, registruos ir tirs, tai tikrai taip nebus. Ištekliai yra riboti visur, net ir kariuomenėje jie yra riboti. Tikrai šauktinių niekas nepasodins prie telefonų konsultavimui ir turėkim tai galvoje, tai arba susiimam, arba turėsim susitaikyti su tuo, kad ne 77 kartus, kaip čia kai kas skundžiasi, neprisiskambinsit, o 177 kartus ar 700 kartų neprisiskambinsim, nes tiesiog liga bus išplitusi tiek, kad niekas nei karštoji linija, nei epidemiologai nespės į šituos skambučius atsakinėti. Jeva, dar būtų klausimas? Ne, nebūtų. Ačiū. Taip, tai labai panašus klausimas buvo ir iš Dainoros Karklytės raštu atsiustas, tai dėl karštosios linijos apkrovų, tai aš manau nebesikartosim, nes ne kartą jau pasisakėt. Tai kiti Dainoros klausimai, kokios yra tos testavimo ribos, apie kurią šiandien ryte kalbėjote LRT radijoje? Dainora Karklytė iš naujienų agentūros LTA. Na, teorinės ribos aš turbūt neįvardinsiu. Nežinau, kiek dar galėtų laboratorijos išplėsti, bet net jau ir kai buvo 10 tūkstančių mėginių per parą tyriama, tai tikrai buvo didžiulis krūvis ir mes nuolat gaudavom signalus iš laboratorijų, kad darbuotojai yra pervargę, yra perkrauti, jie tikrai dirba kartais ir be atostogų, be išeiginių. Tai dabar jau turim 12 tūkstančių. Tai tikrai nesitikėkim, kad mes galim kažkokiu stebuklingu būdu padvigubinti ar patrigubinti mėginių tyriamų skaičių. Vienintelis palengvinimas, kuris galbūt bus, jeigu tikrai gausim mokslininkų rekomendacijas, tai yra dėl to vadinamo grupinio testavimo, kuomet keli mėginiai yra tyriami vienu metu, bet turėkim galvoje, kad tuos mėginius dar kažkam reikės paimti. Tai reiškia, norint ženkliai daugiau ištirti, reikės ženkliai daugiau mobilių punktų, kuriem taip pat reikia žmonių, taip pat reikia apmokyto personalo, kurį tenka neretu atveju patraukti nuo kitų darbų, iš sveikatos priežiūros įstaigų ar panašių institucijų, tai irgi yra nebegalinis išteklius. Net jeigu ir laboratorijos pasistatytų įrangą, kuri galėtų tirti ne 12, o 50 tūkstančių mėginių per parą, tai juos dar kažkam reikėtų paimti ir suorganizuoti logistiką, tai nėra paprasti sprendimai. Geriau darykim viską, kad nereiktų didinti apimčių, nes tikrai jos yra pasiekusios lubas. Na, o dabar grįžtame toliau į mūsų nuotolinę spaudos konferenciją iš Sveikatos apsaugos ministerijos ir jungiamės prie naujienų agentūros BNS. Labadiena, Augustai, jūsų du klausimai ministrui.
Sveiki, Lina. Sveiki, ministrė. Aš turėčiau dėl raudonųjų spalvų paklausti. Jūs minėjot, kad kai buvom geltonojoje zonoje, dėl atvykusių iš kitų šalių minėjot, kad na, jeigu jie yra raudonojoje zonoje, tai taikomos vienokios ar kitokios taisyklės. Kaip dabar bus su tom taisyklėmis, kai mes patys esame raudonojoje zonoje, ar yra kažkokie pokyčiai, galbūt galėtumėt juos pristatyti? Ir nu, to kitą klausimą dėl paklausiu. Ne, tai pokyčių kol kas nėra ir... Ir jeigu nebus kažkokio kito sprendimo, taikysim tas pačias priemonės, nepaisant to, kad ir mes patys jau esam raudonojoje zonoje. Tai kol kas neplanuojama nieko keisti. Augustai? Ministrė, aš tada atleiskit, bet tokius du klausimus kombinuosiu dėl savivaldybių. Jūs sakėt, kad auga skaičius tas savivaldybių raudonojoje zonoje. Tai ar nėra prasmės tuomet jau galbūt nacionaliniu mastu skelbti tą karantiną, na, jeigu bus 90% savivaldybių, kurios patenka į raudoną zoną, tai kokia be prasmė jas taikyti lokaliai, galbūt užtektų tuomet nacionaliniu lygmeniu įvesti kažkokį ribojimą. Ir tuomet jūs minėjot, kad kažkokių praktinių sprendimų ta prezidentūros steigiama ekspertų taryba neturės. Gal galit patikslinti savo mintį, ar tai reiškia, kad na, jeigu ta taryba pateiks kažkokį siūlymą, jūs jį paprasčiausiai nesižvelgsite, ar ką jūs turėjote omeny, nes na, ta mintis, kad praktinių sprendimų neturės kažkokių, tai skamba dviprasmiškai. Ačiū. Gerai. Tai ačiū už klausimus. Tikrai neatmesčiau tokios galimybės, kad gali būti ir nacionalinis karantinas paskelbtas, nes kaip jūs teisingai ir sakot, vis mažesnis ir mažesnis skaičius savivaldybių yra geltonoje arba žalioje zonoje, bet dėl to turėtų apsispręsti vyriausybė, tikrai už ją na, negalėčiau pasakyti. O dėl praktinių ekspertų grupės sprendimų įgyvendinimo, tai nereiškia, kad juos jokiom aplinkybėm nebūtų atsižvelgiama, bet aš noriu tik tai priminti, kad prezidentūra pati negali sprendimų priimti. Jos turi priimti vyriausybę. Ir va čia ir yra ta didžioji, na, sakykime, dilema arba problema. Vyriausybė turi savo medikų ekspertų grupę, kurios klausosi, įsiklauso ir kurios sprendimus nepaprastai stengiasi įgyvendinti. Čia atsiranda paralelinis mechanizmas ir aš jo prasme suprantu šiek tiek gal kitaip. Tiesiog sukurti tam tikrą institucinę atminti tam laikotarpiu, kad jie būtų galima perduoti vėliau, bet ne praktiniam sprendimam, nes tai yra vykdomosios valdžios funkcija šitos sprendimus įgyvendinti. Prezidentūra tiesiog to padaryti negali. Augustai, kaip suprantu, viskas iš jūsų pusės? Taip, Augustas tyli, tai to... Ne, neleido man tiesiog atsimutinti. Ministrė, aš tik taip, na, nelabai suprantu, tai reiškia, kad jūs jų patarimų neatsižvelgsite, ar kaip, na, juk ta prie prezidentūros patariamoji organizacija, tai yra taryba, juk ji gali pateikti pasiūlymą vyriausybei, tai nebūtinai turi būti, kad, na, sukuria kažkokį pasiūlymą ir prezidentas jo negali priimti. Jis juk turi būti rekomendacinės, gali būti vyriausybei, ta ekspertų komanda, į kurį galėtumėt atsižvelgti jūs kaip vyriausybės narys. Ne, tai ir yra vyriausybė ekspertų komanda ir dalis tų pačių narių, kurie dabar yra prezidentūra sukurtoji grupė, yra ir vyriausybės komandai medikų ekspertų. Tai na, labai sunkiai tikėtina, kad jie sugeneruotų kokius nors, nežinau, kardinaliai priešingus siūlymus arba sprendimus. Man sunku būtų įsivaizduoti tokią situaciją. Ir galiu tik tai dar kartą pasikartoti, tai mes ir dabar klausomės ekspertų patarimų. Ir tai, apie ką čia šiandien šnekėjom, ką profesorė Jančiorienė minėjo ir kalbėjo, taigi tie visi sprendimai, kurie yra įgyvendinami dėl izoliacijos, dėl testavimo metodikų, strategijų, tai ir yra susiję su ekspertų patarimais. Mes jų klausomės ir juos įgyvendinam. Tai niekas nepasikeis nuo to, kad dar vienoje vietoje ekspertai paims ir pasakys, nes vyriausybė turi priimti sprendimus, jų prezidentūra negali priimti. Iš raštų atsiųstų klausimų taip pat Dainoros Karklytės iš Eltos ir to paties klausė Ieva Daugelaitė iš Elrytas LT portalo. Gal turite duomenų šiuo metu, vat konkrečiai šiuo metu, galbūt yra naujausi duomenys, kurios savivaldybės galėtų šiandien būti įtrauktos į raudonąją zoną, arba kitaip tariant, kurioms grėsia tas lokalus karantinas? Ne, šiuo metu dar neturiu, tai kai tik tai turėsim, mes juos nebejotinai paskelbsim.
Ir dar vienas Dainoros klausimas būtų, naktinio verslo atstovai sako, kad geriau juos būtų visai uždaryti, nes kai kurie dabar dirba vos po kelias valandas ir negali pretenduoti kai kurias subsidijas. Ar neplanuojama pereiti prie visiško tam tikrų sektorių uždarimo? Na, tokio plano nebuvo, bent jau kol kas, ir nežinau, kiek yra tokių naktinio pasilinksminimo vietų, kurios neveikia dieną, tai aš nežinau, ar yra prasmė jos uždarinėti, kam tą daryti, jeigu viešo maitinimo įstaiga, ta pati, kuri dirbdavo ir naktį, dirba dieną, tai jinai gali priimti klientus, gali teikti maitinimo paslaugas, maistą gaminti ir vietoje, ir išsinešimui, tai tikrai nematau prasmės imti ir uždarinėti visą sektorių. Vien dėl to, kad keletas matyt naktinio pasilinksminimo vietų patiria tikrai labai sudėtingų sunkumų. Bet vėlgi dar kartą noriu pasikartoti, kad situacija tikrai yra labai sudėtinga ir matyt, kad mes dabar mažiausiai apie ką turėtumėm galvoti, tai yra apie pasilinksminimus ir panašius dalykus ir tikrai kviesčiau verslą vis tik būti solidariu su visuomenė ir suprasti, kad jeigu nustos funkcionuoti kritiniai sektoriai, niekam nebebus reikalingas ir pasilinksminimas sektorius. Karolis Klikna, TV3 žinios. Labadiena, Karolį, jūsų klausimai. Sveiki, ministrė. Pirmas klausimas dėl ribojimų parduotuvėms. Tai yra, kad reikia skaičiuoti žmonės pagal plotą, kiek ten turi patekti. Ko tikitės iš šitos priemonės ir ar tikėtina, kad gali keistis tie ploto apribojimai ir kiek tokia priemonė gali galioti laiko? Nežinau, dėl laiko sunku pasakyti, kiek jos gali prireikti, matyt viskas priklausys nuo situacijos, kaip ligos plitimas, ar jisai sustos, ar jis ir toliau auks. O ko tikimasi, tai kad nebus valdomi srautai, kad nebus įleidžiama bet kiek žmonių ir galų gale tai turėtų būti žinutė ir gyventojam, kad neskubėti savaitgaliais verštis į tokias vietas, nes gali tekti palaukti prie įėjimo, jeigu tikrai verslas atsakingai žiūrės ir skaičiuos, kiek ten lankytojų patenka, kiek išeina, kiek galima įleisti, tai gali tekti pabūti lauke, palaukti automobilyje, nors tai ir nebūtų labai blogai, nes tikslas yra, kaip galima labiau sumažinti susibūrimo ir kontaktų tikimybę. Tai va toks ir tikslas. Karoli, dar būtų klausimas? Būtų, ministra, pats šitie kalbėjote apie tas politinės konfrontacijas tarp būsimos ir esamos vyriausybės, jeigu taip galima sakyti. Tiesiog kaip jūs galvojate, tai čia kaip yra, ar senoji valdžia nemoka perduoti patirties, ar būsimoji neklauso, kokia būtų jūsų nuomonė ir kaip vertina tą pačią konfrontaciją? Blogai vertinu. Iš tikrųjų, konfrontacija niekam niekada jokios naudos neatnešė. Aš galiu gal tik pasikartoti, kad aš ir viešai buvau pareiškęs, kad tikrai mielai priimčiau žmogų, kuris jau būtų apsispręsta, kad bus sveikatos apsaugos ministras ar ministrė ir tikrai siūliausi parodyti ir perduoti tam tikrą žinias ir patirtį. Ir gavom labai aišku pasakymą iš būsimos premjerės, kad to nereikia, kad tai yra bandymas nusimesti atsakomybę, kad vyriausybė turi dirbti savo darbą, tai aš noriu patikinti, kad mes savo darbą dirbsim iki paskutinės dienos, kol prisieks nauja vyriausybė. Tą darbą tikrai padarysim atsakingai, geriausiai kaip mokam, o opozicija dabartinė ir būsimoji pozicija panašu, kad niekaip nesugeba atsijungti nuo rinkiminių nuotaikų, vis dar gyvena įsivaizdavimą, kad jie turi kažkam tai oponuoti, ginčytis. Tai, na, ką padarysi, tai tikrai neatneš naudos Lietuvai. Aš tikrai su nerimu laukiu to momento, kada keisis vyriausybė, nes bus tikrai informacijos dobė, bus informacijos vakumas, bus patirties trūkumas, jis yra natūralus, tikrai nebandant pasakyti, kad žmonės, kurie pakeis, yra kuom nors ar kvailesni ar blogesni, gali būti tikrai labai geri, profesionalų žmonės, bet į kiekvieną naują poziciją atėjus užtrunka laiko suprasti procesus, juos įsigilinti, o laiko juos gilintis tiesiog nebus. Visą darbą reikės daryti iš karto sekančią dieną.
nei štabai, nei sprendimai dėl infekcijos valdymo negalės sustoti nei valandai, nei dienai ir niekas jokių 100 dienų, kai būdavo įprastai vyriausybė įsibėgėti šitoj situacijoje, neturės. Tai gaila, kad taip vyksta, bet aš tikrai daugiau per prievartą niekam į talką nebesisiūlysiu. Ir dar vienas iš raštų atsiųstų klausimų, čia gal labiau Daivai tiktų, bet jeigu turėsit ką, tai pasisakykit. Jėvos Daugelaitės iš Alrytas LT. Pagal kokią simptomatiką būklę nusprendžiama guldyti sergantį žmogų ligoninę, kokie faktoriai tai lemia? Oi, tikrai nenorėčiau dabar suklaidinti. Yra tie kriterijai numatyti, yra surašyti ir jais medikai vadovaujasi. Šiandien, tarp kitko, ryte kaip tik diskutavom, kad reikėtų juos peržiūrėti ir pasitikslinti. Pavasarį mes turėjom situaciją, kada praktiškai visus guldydavom į gydymo įstaigas, nes turėjom tokią prabangą ir galimybę. Dabar jos nėra. Ir šiandien buvo sutarta, kad tie kriterijai bus peržiūrimi, ką tikrai reikia vežti į gydymo įstaigą, kas gali būti gydomas namuose, bet nenorėčiau tikrai suklaidinti, nes aš jų neprisimenu mintinai. Tai ačiū ministrui, klausimai ir gyvai ir raštu baigėsi. Dėkojame jums už atsakymus, kolegoms, už žurnalistams už klausimus, na, o dabar kviečiu grįžti Daivą. Ir kol kolegos ruošiasi, aš galiu perskaityti vieną iš raštų atsiųstų klausimų Daivai. Tai būtų Aigustės Tavoraitės iš TV3 LT klausimas. Kokia yra bendra tendencija, kokia dalis iš fiksuojamų naujų atvejų yra nejaučiantis jokių simptomų, kokia jų dalis yra labai sunkus pacientai? Taip, jeigu kalbėti apie vakar dieną arba apskritai, kaip aš jau minėjau, pasikartosiu, vakar dienos iš 735 pusė 50% buvo simptominiai, pusė 50% besimptomiai. Jeigu tai bus ankstesnis laikas, sakykime, rugsėjo mėno spalio pradžia, tai tie simptomai, jaučiantis žmonės simptomus, buvo kažkur apie 65-70% ir tas procentas jis po trupučiuką dabartiniu metu jisai susilygino. Matysime, kas bus toliau, nes serga jauni žmonės, kaip jau pasikartosim dar kartą, ir tikrai tie simptomai gali būti arba lengvi, arba jie tiesiog tų simptomų apskritai nejaučia, tiesiog iš tyrimo metu rado, kad jisai yra, reiškia, teigiamas jo atsakymas. O sunkių, vėlgi, tas ligonių kiekvieną dieną yra skelbiamas, tai vat vakar dieną yra 415 stacionarizuotų būtent dėl šios infekcijos ir 305 asmenys yra, reiškia, reanimacijos intensyvios terapijos skyriuje, tai aišku, jie yra sunkus ligoniai. Kolegos, norėsite Daivos ko nors paklausti? Roberta, 15 minučių turėsit klausimų Daivai? Bandysim beilės tvarka per redakcijas pereiti, kad neliktų neužduotų klausimų. Roberta, matau, neturi klausimų. Giedrė iš Delfi būtų klausimas? Klausimas. Reikia dar kartelį. Gal jūs galėtumėte priminti, kodėl yra svarbu lauke kaukės dėvėti, ypač per vėlines? Taip, lauke kaukės dėvėti dabartiniu metu, žinant tokį viruso paplitimą visoje Lietuvoje, ypatingai šis savaitgalis, vėlinių visų mirusių savaitgalis, tikrai žmonės važiuos ne tik tai savo mieste lankys kapinės, važiuos į kitus miestus ir ten susitiks be abejonės ir savo kaimynus, pažįstamus draugus. Žinoma, jie apsikabins, glebėšiuosis, kalbės vienas ar tik kito, tai būtent kaukė, jinai reikalinga šiuo atveju lauke, būnant visą laiką su kaukė. Aišku, ta kaukės vien buvimas reikėtų be abejonės nepamiršti ir atstumo išlaikymo, arba apskritai tas bendravimas turėtų būti labai trumpas, pasisveikinant tiesiog iš tolo ir be abejonės tam laike neužtrukti būnant kapinėse. Žinoma, tie prisiminimų vakarėliai būdavo jau labai tokie, lietuviai mėgsta tą tradiciją, susitikti su būtent, sakykime, vienos ir kitos ten teritorijos pažįstamais draugais, ten gyvenančiais ir susiburti vienoje ar kitoje kavinėje arba ten netgi namuose. Tai būtent tokių pasisėdėjimų, prisiminimų tikrai nereikėtų vakarėlių rengti, bet kuo trumpiau, tuo geriau
būti susibūrimuose, apskritai vengti ir vėlgi prieš vykstant kiekvienai šeimai, kiekvienam asmeniui įvertinti kelionės riziką, ten buvimo riziką ir jeigu galima apskritai atsisakyti to vykimo, nes tikrai bus galima aplankyti ramesnių laikų arba tiesiog būnant namie, uždegti žvakę ir prisiminti mirusius asmenis. Jeva Matijūnaitė iš LNK, matau, nori paklausti. Prašau, Jeva. Taip, aš turiu tokį klausimą. Pažiūrėjau šios savaitės statistiką, tie susirgimai nesviruoja. Buvo ir 413, ir 950, dabar virš 700. Ar tai kažką rodo, ar tai yra natūralų sviravimai? Ir jei taip, dėl ko? Ar tiesiog ne vienodai daug žmonių ištestuojama per dienas, dėl ko tokie sviravimai? Ne, tie sviravimai yra visiškai normalūs. Kaip matome, kadangi virusas paplitęs, kaip jau sakoma, židiniuose visoje Lietuvoje, tai aišku, kiekvieną dieną būtent tie registravimo, kiek yra teigiamų atvejų ir kiek susirgusių asmenų, reikia surasti tą teigiamą atvejį, suvesti su tuo, reiškia, tyrimu ir kiekvieną dieną iki tam tikros valandos yra registruojami. O kadangi ties paplitimas jau dabartiniu metu visuomenėje nebėra veiklos ryties, kurie nebūtų registruojama, nebėra ko gero ir teritorijos, kurie nebūtų registruojama, taip kad tas skaičių toksai bangavimas, kaip jūs pastebėjote, jis yra normalus, tas buvo ir anksčiau, nebus taip, kad kiekvieną dieną vis po poro šimtų daugės. Matome, vakar buvo 9,5 šimtai, šiandien 7,5 šimtai, taip kad 200 mažiau, laukime rytojaus, stebėkime situaciją ir matysime, ar tos priemonės, kurios buvo priimtos tam tikrose teritorijose, kaip karantinas raudonas spalva pažymėtose, dabartiniu metu jos jau turėtų po trupučiuką duoti savo rezultatus. Taip kad mums belieka tik tai laikytis visų saugumo priemonių ir aišku stebėti situaciją. Jungiamės vėl prie BNS. Augustai, būtų klausimų iš jūsų pusės? Iki, ponė Razmėvinė, šiandien aš jums klausimų neturiu, galbūt kitą kartą. Ačiū. Tai ačiū kolegoms už klausimus, Daivai už informaciją ir už atsakymus ir gero ir saugaus ir sveiko ilgojo savaitgalio ir iki susitikimų. Kitą savaitę per nuotolinės spaudos konferencijas.